treneri, trumpas rungtynių komentaras. Kaip ir kalbėjom prieš rungtynės, svarbiausias dalykas – kontroliuoti jų energiją. Pirmoji pusė tikrai pavyko tą padaryti gerai, nepadarydami ir tų klaidų, kurie pelno greitus taškus. Ir vis tiek, tie 63 taškai – tai nu, labai geras rezultatas, manau, bet vis tiek, kai pasižiūri po mūsų klaidų, jie sumetė per daug taškų. Tai 16 ar 18 taškų buvo ten, treneriai sakė, tai greitam puolime, tai čia didžiausia problema buvo. Taip, 19 klaidų. Kokias pagrindinės tų klaidų priežastys, dėl ko jų toks didelis skaičius? Perdavimo kultūra. Perdavimus. Atviri perdavimai, tiesa? Na, tokie nepaslėpiam tų perdavimų, taip per gal per tiesiai ieškome to perdavimo. Vis tiek yra, nu, tu turi žaisti, turi yra daug apgaulingų judesių, kurių gali padaryti, galima ekstra perdavimą ir tada surasti tą persvarą. Mums pagrindinės klaidos buvo prie jų trepinimo, kai mes turėjom persvarą ir jie reikia atiduoti irgi prienam, jie tikrai tą gerai darė, turėjo daug deflectionų, tų kamuolių lietimų ir ten perėmė tų kamuolių, o mes gyvenom tom klaidom. Pergyvenom, kad padarėm klaidą, o jie bėgo į greitą puolimą. Jau anksčiau esat minėjęs, kad tai gerai perdavimų kokybei trūksta gerų žaidžiančių kamuolių žaidėjų. Yra Domas Sidarevičius, buvo pagirtas ne vieną kartą, šiandien nusidirbo vietą ir starto penkete. Kiek jis prie tokio augančio minučių skaičiaus labiau pasitiki savim treniruotis ir rodo progresą, kokybę, tuo pačiu šiandien jau į starto penketą išleistas? Ačiū. Planas rungtynių buvo taip su jo į startinį penketą konkrečiai, kad išeit su konkrečiom užduotim ir jis tą tikrai puikiai padarė. Tikrai, nu, vėl kaip sakau, ta mūsų situacija yra tokia, mes kaip ir ieškom žaidėjo, rinka yra nu, tuščia visiškai su mūsų finansinėm galimybėm ir mes kaip kalbėjom su vadovybė, kažką tik pasirašyti, kad pasirašyti, tai nu, mes duokim Adomui, Matas dabar truputį irgi NKL žaidė ten rungtynės irgi, tai to truputį krūvio gavęs ten yra, tai Adomas treniruojasi, tegul daro pažangą, auginkim žaidėjus ateičiai Neptūnui. Nes, nu, kaip sakau, irgi dabar pasižiūri sąrašą, taip, Adomas, Matas, Oskaras, Klaidas, Nojus. 5 žaidėjai iš sistemos šiandien rungtynės. Tai, nu, tai yra labai gerai, manau, ir nu, tuo reikia džiaugtis. Treneriui kartais reikia susitaikyti su tom klaidom, bet nu, proceso dalis. Minėjai dėl ateities, tai vadinasi, šį sezoną nėra labai didelio skirtumo, ar tarkim, liktumėt 5 ar 8 ar... Mes neturim net, nu kaip, teisės galvoti, kur mes norėtume. Mums dabar svarbiausios rungtynės dabar bus su Šiauliais, prieš langą. Prieš rinktinių langas su Šiauliais bus svarbiausios rungtynės mums šito sezono. Po to jau po lango bus sekančios su Lietkabeliu, tos mums bus svarbiausios. Nes mes dabar svarbiausia, nu, labai tikimės, kad irgi ir ta savaitė dabar bus iki rungtynių, kad kažkaip sugebėsim visi jau būti tam vienam, tam, kad ir fiziniai toj būkliai tokie. Nes pas mes labai tokie esam kaip čia sakyti, išsitaškę tokie. Nes tas COVID-as kiekvienas skirtingai persirgo, tikrai man tai irgi nauja, irgi tas procesas, irgi kalbam daug ir su treneriais, ir su fizinio rengimo, ir kaip padėti žaidėjam iš to išeiti, kad ir į tą dabar irgi Želionis, jau matom, jau dviejas rungtynės, jau gyvas, taip, tai yra normalu, tokia yra, tokia ta realybė dabar yra, ir čia aš negaliu žaidėjam neturiu jokių priekaištų už jų darbą treniruotis, jie žiauriai gerai dirba. Labai geri vyrai, netgi kartais per geri. Buvo vienose rungtynėse, kur buvo, nu, pikti vyrai buvo. Tai vat man ten gal va, tų piktų tokių biškį ir daugiau kartais reikėtų. Tai. Gailius dar tikrai jaučiasi neatsigavęs patra ir lėčiau bėga ir mažiau šok ar teisybė. Įspūdys ne, taip, tai jam į plyšęs raumuo buvo. Tai toks, nu, paviršutinis tas plyšimas, jisai realiai, jisai užvakar padarė taip 35% treniruotės. Kontakto pirmą kartą ir vakar tą turėjau tokią priešvaržybinę treniruotę, kurioje jau rotacijoje buvo, tai nu, realiai 75% treniruotės. Mhm.
ir šiandien į rungtynės. Tai mes sakėm, kad nu, mums reikia rotaciją, vėl žiūrėk, kiek bus. Nebuvo aišku iki galo, kiek jisai mums laiko išvaizduos. Taip, ne, šaunuolis davė minučių, taip, čia faktas, kad žinom, kad Deivis netoks jisai yra ir jisai toksai nebus sekančiose rungtynėse, jisai bus geresnis. Jūcikas blizgėjo per du kėlinius ir matome, kad efektyviai ir ilgas atkarpas gali žaisti. Ar svorio dar reikia numesti, Urbano Žydrūnas ir kovojo su jo svoriu, ar optimalus svoris jisai? Ja, jisai gerai treniruojasi, gerai juda, faktas, kad reikia rotacijos, netikiu aš, kad nu, žaidėjas, ypač jeigu tu žaidė agresyvesnę gynybą, kad žaidėjai gali žaisti ypač dideli daugiau nei 3-4 minutės. Jeigu tu žaidė agresyvę gynybą, tai, nu, tai tokia optimalita tokia. Nu, tiek jam reikėjo daugiau, nes Žalionis gavo labai greitai dvi pražangas pirmoji pusėje, tai jam gavosi ten vienas toksai ilgesnį atkarpą žaidimo, tai nu, ten jau pasimatė, kad gali ir ilgesnę žaisti. Ir paskutinis, vienas paskutinių, varžovai greitajam puolime 13, net 13 taškų pelnė labai daug ir žinai, nespėjo grįžti gynybą, kodėl taip nutiko? Todėl, kad padarėm klaidas, kitas dalykas buvo po klaidos ar po ir po netikslaus metimo nekartą. Po pramesto metimo mes pergyvenam, kad padarėm klaidą arba prametė metimą. Tas yra, tas reikia turėti trumpą atmintį. Tu žinai, tu atlikai gerą metimą, prametė, okay, čia nu, žaidimo dalis, bet dabar tavo sekantis darbas yra, tau reikia grįžti atgal, nes mums buvo gal trys situacijos, kad ta žaidėjas, kuris metė, to žaidėjas nubėgo greitą puolimą. Taip, aišku, nuovargis irgi savo pradėjo daryti kažkuriuo tai metu, nes su rotacija turėjom truputį problemų. Tai nes jinai buvo kitokia, su kitokiais žaidėjas persistumus į kitas pozicijas biškį. Nu ir paskutinį, o Benas Griciūnas, kada grįš po lygos? Aš manau, jau prisijungs jisai prie mūsų šią savaitę. Kas lėmė tokią prastą pradžią? Tai va, ieškom tų tokių sprendimų, kas čia vyksta toj pradžioj, nes ne pirmos varžybos yra jau taip, kad paleidžiam tą pradžią ir to agresyvumo trūksta, tuo sprendimų, priėmimų. Trūksta ir agresyvumas tas, kad per pirmą pusę išmetėm 15 tritaškinų, tai tas ir yra pasakyta, kad turime žaisti agresyviau, jauniausią komandą, turime lysti vidų, antroji pusė tą ir įrodėm iš tikrųjų, tai vat, tas dalykas labai, labai blogai ir aišku, atkovoti kamuolį 49-28, tai kraupus rezultatas. Bet turbūt ne tik agresyvumo, bet tokių geriau apgalvotų veiksmų pritrūksta. Metimai per rankas, lipimai medį, Klejičius, Sargiūnas. Mačiau, kad net supykęs keitėt jau Klejičių po vieno iš nesamoningų metimų išėjo įdį. Kas čia atsitinka jiems? Tai ir yra tas, kad sprendimų priėmimai. Šitie dalykai yra labai blogai ir mes kalbom apie tai, jeigu nepavyksta kažkur, jie meta per rankas tos tritaškius. Mes turime priimti kitokius sprendimus, turime agresyvesni būti, daugiau išnaudoti tą pick and roll, į vidų suvesti. Stinga tos tokios ir drausmės, einam, bandom, įvedinėjom tą drausmę, šnekamės, tie dalykai ir paveda. Antroji pusė kažkiek susivaldom jau. Bet jau eilinės varžybas tai vyksta ir nu, reikia pradžioj geriau atrodyti. Sako Gaidamavičius, atėjo griežtą ranką uždėti ant jaunimo prienų, gal trūksta dar griežtesnės? Nežinau, čia apie tas griežtas rankas kažką sunku ir kalbėti, esmė eini dirbi savo darbą, stengiasi iš jų išspausti maksimumą, tiek žinių. Gerai treniruojama komanda? Gerai, sakau, daug talento yra, daug jaunimo, bet tai ateinant į tokį lygį, sakau, sprendimo priėmimai vėluoja, su tuo reikia dirbti ir tai ateis jiems vėliau iš tikrųjų. Tadžia Sydį, žaidėjas, kuris šiandien pelnė 5 taškus, šiaip žmogus, kurį mes žinom, kaip galinti pataikyti, bet velniškai sunkiai besiginanti, jo mažas kūnas, kaip mano, jam sudėtinga kažką padaryti. Jums tai didelė problema? Ant perimetro jisai gerai ginasi, bet jeigu tenais keičiamės 1-5 gynyboje, tai yra kažkiek problemėlė, jisai nėra toksai tvirtas. Tai o kas liečia polime, kai jisai greičiau reaguoja į viską, tai gerai su juo, bet kai jisai neranda sprendimų greitai, tai ir vėluojam su tais dalykais. Šiandien Durhemas, žinau, kad prastai jautėsi, bet šiaip Julius Jucikas pirmoji mačio dalys, sakyčiau, kad dominavo net ne dėl ypatingai jo didelių gabarito, dėl to, kad jūsų krepšininkai tiesiog nesuspėdavo arba palikdavo jį laisvą. Kaip čia taip atsitiko su juo? Tai vėlgi ta gynyba, kai keitėsi 1-5, jie sugalvoja eiti per viršų, o ten patyrė žaidėjai, jie išnaudoja staigi laiku ir teisingas pasas paduotas.
ir ant tų dalykų mes pasigaunam arba neteinam teisingai į pagalbą, pavėluojam ant tų dalykų. Tai va, šitie sprendimai kartais va, ir duoda vaisių jiems. Neptūnas jūsų akimis pasikeitęs nuo to laiko, kai jūs netreniruojat komandos? Ne, nu, ateina naujas treneris, aišku, kad pasikeitęs kažkiek, nu, tai normalu, įsivedinėja savo, tikrai pasikeitęs. Tai tą aš ir pats suprantu, kad tai nu, pasikeitė prie naujo trenerio, bet turiu menį į gerą, jūs matote daug poslinkių? Nu, man sunku kažką komentuoti, nu, jie žaidžia tą savo žaidimą ir viskas, nu, ateis gal vėliau tas pergalės. Nežinau, dabar va, vėl laimėjo iš eilės, sunku kažką pasakyti. Nesakot, kad geriau žaidžia Neptūnas dabar? Nieko negaliu komentuoti, geriau ar blogiau. Tiesiog. Šiaip galit? Neptūnas dirba savo darbą, mes dirbam. Aš galiu apie savo komandą pakomentuoti, mes geriau žaidžiam ar blogiau. Ačiū.